Netekome žinomo lietuvių aktoriaus ir režisieriaus Petro Likšos. Vienas ryškiausių jo sukurtų vaidmenų – Petro Petraičio vaidmuo Lietuvos televizijos seriale Petraičių šeima. Teatro ir televizijos aktorius režisierius Petras Likša kilęs iš Rokiškio rajono Obelių valsčiaus. 41-aisiais tada 20-metis jaunuolis pradėjęs vaidinti Kauno didžiajame teatre, baigė ir šio teatro studiją. Vėliau subūrė Kauno Politechnikos instituto studentų teatro trupę ir jai vadovavo iki 60-ųjų. Buvo Kauno jaunojo žiūrovo teatro aktorius ir režisierius. 53-aisiais Lunačiarskio teatro meno institute Maskvoje Likša įgyjo režisieriaus specialybę. Petras Petraitis. Taip Petrą Likšą dažniausiai vadindavo žiūrovai, kai jis pradėjo vaidinti šeimos galvą legendinėme seriale Petraičių šeima. 64-aisiais serialas prasidėjo nuo buitinės naudingų patarimų laidelės ir išaugo į vieną populiariausių Lietuvos istorijoje televizijos serialų. Petraičių šeimoje Petras Likša vaidino iki 72-ųjų. Vėliau jis dirbo Lietuvos radijo ir televizijos režisieriumi, aktoriumi. 90-aisiais Likša įkūrė ir iki 2000-ųjų vadovavo Vilniaus seniorų teatrui. Vieną paskutiniųjų spektaklių prieš srovę apie poetą Antaną Strazdą Petras Likša vadino savo gulbės giesme. Su Likša galima atsisveikinti nuo rytojaus 17 valandos laidojimo namuose esančiuose šalia Šventųjų Petro ir Povilo bažnyčios. Laidotuvės ketvirtadienį Antakalnio kapinėse.